Na, aišku, labai gaila, kad pralaimėjom namuose. Sakykime, tai mūsų antras pralaimėjimas, vieną pralaimėjom rytoj, paprastai namie žaidžiam geriau, išvykose turėjom problemų. Deja, turim problemų su mūsų aukštaūgiais, kadangi Miniotas negalėjo žaisti, tam yra problemų su nugara ir aš jį pabandžiau, bet žaidė su viena koja, todėl turėjom, praktiškai neturėjom penktam numeriui rotacijos, kas yra ir taip ne mūsų stipriausia pusė šitoj komandai. Na ir sakyčiau, gal trūksta, kai visada to tokio vyriškumo, kovai dėl atšokusių kamuolių, šiandien vėl skaičiai viską rodo, vėl pralaimėjom 9 atšokusius kamuolius. Ko pasekoje ir pralaimėjom, aš galvoju, tai yra pagrindinis rodiklis, kadangi mes susimažinom kažkokią tai klaidų skaičių, šiandien sužaidėm tikrai kaip saugojom kamuolį, kai meistrai padarėm 4 klaidas iš viso, bet dėja negalim atsikovoti kamuolių, trūksta paprasčiausiai fiziškumo ir ūgio. Ta problema yra ir jinai nesisprendžia pakol kas niekaip. Kažkiek pajudami į priekį, bet šito mums trūksta. Trečia nesėkmė šiame sezone prieš Klaipėdos Neptūną. Ar išvelgėt šį vakarą kažkokių tendencijų, dėl ko vėl? Na vėl, tendencijos, kaip sakau, viskas paprasta. Arba tu įmeti ir laimė, jei neįmeti, nelaimė. Mes mūsų, pažiūrėkit, procentą iš mokrepšio yra baisinis. Na, sakykim, prametėm daug gerų tritaškių, mūsų lyderiai nesužaidė taip, kaip norėtume, Iškevičius, Žukauskas, kurie yra mūsų tokia varomoji jėga, šiandien jų trūkomų. Na, taurės sistema aiški, reikia žaisti, 2 komandos išeina toliau. Žinom problemas, žinom, kokią linkmę reikia dirbti. Na, dirbsim. 3 žaidėjas buvo išleidę į rinktinių stovyklos lango metu, kiek tai turėjo įtakos galbūt šiuo atveju? Turi įtakos, labai, nes mes truputėlį sportuojam kitaip, mes norim kažkokius dalykus privesti prie universalumo, tai turiu omeny, kad nušlifuot reikiamus dalykus ir, sakykime, visą tą laikotarpį mes neturėjom treniruoti net 10 žmonių. Mes dirbom kažkokius tai dalykus individualiai, bet tai nepakeičia vidury sezono treniruočių 5-5. Ir čia buvo ta problema, kur sakiau prieš išvažiuojant į rinktinę, kaip preskonferencijoje, kad ta, sakykime, pertrauka mum nedavė šanso pasitreniruoti taip, kaip norėtų. Aišku, skūstis negalim, nes žinau, kitos komandos aplamai buvo paleidusios žaidėjus. Skūstis to negalim, tokia yra sistema, turim prisitaikyti, turim dirbti, bet dėja mums trūko žmonių, kad galėtume pilnaveršiai pasitreniruoti. Metalius Kozys jau registruotas rungtynėms, bet žaidė tik epizodiškai, kokia jo forma, būklė? Na, jis nežaidęs mėnesį laiko, mes čia turėjom draugiškas rungtynės su Pieno žvaigždėm, jam davėm specialiai daugiau pažaisti, kad jisai įeitų į tą žaidybinį ritmą, nes jis pradėjo nesenai sportuoti, gal savaitę. Aišku, jam ir per treniruotės trūksta oro, nes daugiau nei mėnesį nesportavo. Jis yra labai vertingas mums žaidėjas, bet šiandien aš nemačiau šansų, kad aš jį galėčiau įkist. Buvo per didelė rizika, kadangi mes visą laiką atsilošinėjom, visą laiką buvom šalia. Ir kiekvienas, na, nevykęs sprendimas, o nesportavus mėnesį prieš tokias varžybas, yra tikimybė, kad žaidėjas gali padaryti nevykusį sprendimą. Buvo labai brangus, todėl aš paprasčiausia neturėjau šanso šiandien išleisti pažaisti. Pirmiausiai, turbūt reiktų pasidžiaugti, kad pavyko nuteikti komandą kovai. Žinojom, kad jie tikrai bus agresyvus, kad bus žymiai agresyvus, negu būdavo Klaipėdoj, nes jau 2 kartus yra pralošę. Ir kad pavyko komandai atsakyti agresyvumu. Ir tikrai noriu dar pasidžiaugti vienu dalyku, tai kad atvyko tikrai jau didesnė dalis mūsų fanų, kurie keliauja su mumis. Ir tikrai noriu padėkoti, nes tos kelionės į tos tolimus kraštus nėra pigios. Tai tikrai smagu girdėti irgi iš savų kažkiek tai sirgalių kitoj salėj. Trečia jau jūsų pergalė šiame sezone prieš Lietuvos Vulfs komandą. Parankus, tai panašu varžovas jums. Nu, visi man tą sako, bet aš tikrai, tos pergalės tikrai nėra lengvos. Visą laiką reikia galvoti, visą laiką žinai, kad tai bus tikrai labai komanda, kuri žais agresyviai, kuri presinguoja visas rungtynės nuo pirmos minutės iki paskutinės.
kur tikrai sudėtinga labai net kartais įeiti ir į derinius, turi ir taktiką galbūt truputėlį kitaip, kaip juos aplošinėtis, tikrai, nu, kad laimėjom, tai laimėjom, bet kad ar parankus, nežinau, tikrai visas rungtynės man buvo gana sunkios prieš juos. Mindaugo Girdžiūno neblogos rungtynės, panašu po to išrinktinės stovyklos sugrįžo ant geros bangos. Tai galbūt gailiaus nebuvimas kažkiek tai turėjo privertę kažką kitą imtis lyderystės. Tai dėl Mindaugo aš kaip jau kelis kart klausinėjau, nes būtent prieš Vilkus jau būdavo prastos rungtynės. Aš net kažkaip net nenustojau jo abejoti ir vis tiek jau tas lygis yra gana aukštas ir matom, kad tikrai po kiekvienose rungtynėse, kiekvienose situacijose tikrai žaidžia gana užtikrintai ir gerai. Apie Deividą Gailių užsiminėt, kas jam nutikė? Liga serga, kažko tai rimto nėra, tikiuosi kitos rungtynėse jau matysim. Šį vakar nemažai minučių ir Matui Vaitkui, ir Oskarui Pleikiui pastarasis ypač asmeniškai man neblogą įspūdį paliko. Koks jums vaizdas? Labai gera Oskaro atkarpa buvo ypač pirmoji pusėje. Galbūt grinai taktiniais sumetimais, tikrai aš tikrųjų gaila, kad nepavyko jauno žaidėjo būtent po gero pasirodymo įleisti antroji pusėje, bet truputėlį vaizdas, kuris buvo antroji pusėje, su kitais žaidėjais mane labai tenkino, nenorėjau labai per daug rizikuoti, tai, bet iš esmės tikrai noriu pagirti Oskarą už tikrai gerą išėjimą, tikrai davė labai gerą tokią bangą pirmoje pusėje, tai matom, kad tikrai atsiranda vietos, kur galime jį išnaudoti, tai toks ateičiai tikrai matosi, kad perspektyva kažkur tai tikrai žaidėjas. O Vaitkus taip ir vėlgi, sakau, būna gal mažiau, kaip jaunas kažkur pasimeta, stabilumo gal kartais trūksta. Bet šiaip iš esmės tai irgi jau mūsų rotacijos žaidėjas, kuris yra žaidžia geresnės, blogesnės rungtynės, bet irgi matom, kad į ateitį žaidėjas, kuris gali duoti tikrai nemažai Neptūnui. Pabaiga dar, treneri, kaip šiaip tą FIBA langą pavyko išnaudoti, kur dėjot akcentus, ką nuveikėt gero? FIBA langą daug neišnaudosi, kai tu turėjau 7 ar 8 žaidėjus. Dar gavosi Gailiaus lyga, turėjo galbūt ten turbūt rinktiniai, Girdžiūnas rinktiniai. Kai teko Oskarą paskolinti kažkiek tai žaisti ir už dublerius, kad ir žaidybinio ritmo įgautų, galbūt va tai ir pridėjo, galbūt atsisakyčiau, kad buvo neblogas sprendimas, plus dubleriam reikia kažkiek tais pagalbos. Turėjom ir lygų, taip kad turėjom nedidelę skaičių žaidėjų, tai gavosi, kad truputėlį ir pasilsėjom psichologiškai, fiziškai ir matom, kad turbūt tą momentą, kurį padirbėjom, tai liktis panašu, kad padirbėjom tikslingai.